Sveiki, aš Deividas. Esu ūkininkas ir savo ūkį stengiuosi tvarkyti moderniai ir pažangiai. Tad visų laikomų ūkinių gyvūnų duomenis registruoju ir tikrinu internetu. Anksčiau, norėdamas užregistruoti ūkinius gyvūnus, turėjau kreiptis į teritorinę maisto ir veterinarijos tarnybą arba paslaugų teikėją. Dabar visą tai galiu sutvarkyti, nekeldamas kojos iš namų. Supažindinsiu ir jūs su Žemės ūkio ir kaimo verslo informacijos centro svetaine. Į naršyklės adreso laukelį įrašykime www.vic.lt. Esame pradinėme Žemės ūkio informacijos ir kaimo verslo centro svetainės puslapyje. Šioje svetainėje galima rasti ūkininkams skirtų elektroninių paslaugų, susipažinti su naujienomis ir paskaityti Žemės ūkio ministerijos ūkininkams leidžiamų leidinių. Jei kils klausimų, visuomet galima kreiptis į bendrosios informacijos teikimo skyrių, telefonu arba internetu. Žemės ūkio informacijos ir kaimo verslo centras teikia išties nemažai elektroninių paslaugų. Šį kartą jums papasakosiu apie ūkinių gyvūnų registro duomenų bazę. Norėdami peržiūrėti ūkinių gyvūnų registro ataskaitas apie jums priklausančius ūkinius gyvūnus, turite paspausti nuorodą registruotiems vartotojams. Tuomet informacija ūkininkams. Kai pasirodys tokio tipo saugos įspėjimas šioje svetainėje, visuomet spauskite taip. Štai, jau esame pradinėme registracijos puslapyje. Užsiregistruoti šioje sistemoje galite spustelėję nuorodą registruotis. Tai reikia įrašyti vartotojo vardą, slaptažodį, kitus reikiamus duomenis ir paspausti įrašo patvirtinimas. Norėdami prisijungti, spauskite nuorodą prisijungti registruotam vartotojui. Įveskite savo vartotojo vardą ir slaptažodį. Viskas, jūs jau duomenų bazėje. Kaip matote, galima suformuoti kelių tipų ataskaitas. Ūkininko ūkio ataskaitoje teikiami ūkio registravimo duomenis, pasėlių ataskaitoje pasėlių deklaravimo duomenis. Taip pat galite gauti ataskaitas apie jums priklausančius gyvulius, jų judėjimus, skerdimus ir taip toliau. Anksčiau, norint gauti galvijo pasą, tekdavo vykti į teritorinį valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos padalinį arba į Žemės ūkio informacijos ir kaimo verslo centrą. Dabar visą tai galima atlikti internetu. Tai reikia paspausti šią nuorodą ir užpildyti formą. Viską užpildę, paspauskite įrašo patvirtinimas. Plačiau apie galvijų pasų išdavimo ir apmokėjimo tvarką galite pasiskaityti sugrįžę į pradinį svetainės puslapį ir pasirinkę paslaugos. Išduodami dokumentai, galvijo paso išdavimo tvarka. Norėdami daugiau sužinoti apie arklinių šeimos ūkinių gyvūnų registraciją, paspauskite štai šią nuorodą. Pasirinkę papildomas ataskaitas, jūs galite pakeisti įvestus duomenis, pavyzdžiui, elektroninį paštą ar slaptažodį. Atlikę norimus pakeitimus, spauskite įrašo patvirtinimas. Baigę darbą, nepamirškite išeiti iš sistemos. Tiesiog paspauskite papildomas ataskaitos ir atsijungti. Kai pasirodys informacinis pranešimas, spauskite taip. Kaip jau minėjau, pats ūkininkas gali suvesti savo vardų registruotų ūkinių gyvūnų duomenis, tai reikia kreiptis į teritorinę maisto ir veterinarijos tarnybą ir paprašyti suteikti vartotojo teisės dirbti su specialia programa. Šioje svetainėje yra ir visiems prieinamų elektroninių paslaugų, nereikalaujančių registruotis. Tarkim, į jūsų kiemą atklydo svetima karvė. Ar žinote, kaip surasti jos šeimininką? Jums tai reikia užsirašyti to galvijo ausų įsago numerį ir pradinėme svetainės puslapyje paspausti nuorodą paslaugos. Tada e-paslaugos, ūkinių gyvūnų apskaita
ir informacijos apie gyvulį paieška. Įveskite galvijų ausų įsaugo numerį ir bus pateikti šio galvijo duomenys. Norėdami gauti pažymą apie laikomus gyvūnus, gyvūnų sąlyginius vienetus, azoto kiekį dirvoje ir panašius dalykus, turite pradinėme svetainės puslapyje vėl spustelėti nuorodą paslaugos. Tuomet išduodami dokumentai, ūkinių gyvūnų registro pažymų išdavimas. Na štai, jau galime susipažinti su pažymų išdavimo tvarka.